Kartą gyveno labai graži ir draugiška Petraičių šeimyna. Gyveno jie Šilo miestelėje, Kaštonų gatvėje, tėtis Jonas, mama Birutė ir dvi mielos mažos sesutės. Vyresnėje sesutė žmonės vadino Raudonkepuraitė, nes ji dažnai dėvėdavo raudoną skrybelaitę. Visoje gatvėje tik ji ją tokią turėjo. Vieną vakarą tėtis mamos Birutės paklausė. Geriausi jo draugai ne vieną kartą jau buvo kalbėję apie močiutę, nes tėtis buvo apsigyręs kokia šauni ir graži yra jų močiutė. Prieš akis iškilo nuostabios žavios senelės portretas. Senelė mūsų jauna, su džinsais ir tekina, visuomet ji pirma, jai pavydi mama, jai pavydi visa šeima. Senelė mūsų jauna, su džinsais ir tekina, visuomet ji pirma, jai pavydi mama, jai pavydi visa šeima. Reikėtų dažniau tave aplankyti, bet per tuos darbus neturime kada. Kad puolė mama ruošti močiutei vaišių, surašė pilną krepšelį įvairiausių gėrybių, pridėjo poliukų, pyragėlių, kurios pati buvo iškepusi, ir kavos pakelį, kad būtų skaniau ją gerti, dar pridėjo saldai. Mes su tėčiu būsime užsidėmę, bulvės sadinsim, nes žiemą nebus iš ko cepelinų virti. Nekantrauju pamatyti močiutę. Raudonkepuraitė net pašoko iš džiaugsmo ir nedelsdama išsirašė į kelionę. Tada užsidėjusi savo raudonąją kepuraitę, pasiėmė lauktuves. Atsisveikino su mama ir tėčiu, pasiėmė sesutę už rankos ir dainuodamas išstraksėjo į kelionę. Sėkmės! Ate! Kelias į močiutės trobelę vedė tamsiu mišku. Mama buvo paliepusi sesutėms niekur nenuklysti. Raudonkepuraitė pažadėjo ir čia pat pamiršo. Mergaitės visus stodavo, ieškodavo laukinių gėlyčių. Joms patiko, kad jų nebijo miške gyvenantį žvėrelį. Sutiko lapę. Kur jūs einate, mielosios? Ką čia nešate? Einame pas močiutę. Nešame jį lauktuvių. O kur jį gyvena? Jį gyvena ten už miško. O ko tu vardu? O ko tu vardu? Aš Raudonkepuraitė, o čia mano sesutė. Einame pas močiutę. Močiutė mūsų laukia. Močiutė mūsų laukia. Štai tavo obuoliukas. Ačiū, gerosios mergaitės. Prašom. Vienoje uoloje, kur augo žaliniai iškios kilmės krūmai, gyveno pilkas vilkas. Liūdna jam buvo vienam miško tankmėje. Pamatė jis mergaitės ir nusprendė papokštauti. Kur jūs einate, mielosios? Ką jūs nešate? Einame pas močiutę. Nešame jai lauktuvių. O kur jį gyvena? Jį gyvena ten už miško. Jį labai vieniša. Nešame jai lauktuvių, kad jai būtų vienos sėdėti vakarą prie televizorius. Vilkas tuoj suprato, kad pasitaikė gera proga pakeisti savo nuobodų ir alkaną gyvenimą. Akimirką net užsisvajojo,
kaip jis laimingai gyventų su miela ir žavia senute. Nieko daugiau nebelaukis. Jis nuskubėjo pas močiutę. Jis skubėjo trumpiausių kelių per pačią miško glūdumą, kad niekas jo nepastebėtų. Skubėjo ir svajojo apie šiltą maistą, jaukius namus, apie gražią senatvę. O trobelėje gyveno močiutė ir jos marsi katytė. Mėjo močiutėlė, pilk penelį, pilvelis urzgė. Palauk, mėloji, tai pilsiu, tai peris į antrą lygį ir pilsiu pieną. Mėjo močiutėlė, vilkas parvažiojo per durų artinasi. Palauk, peris į antrą lygį ir pakenau. To ir vilkas prie durų privažiavo. Kas tam dar? Išgirdęs triukšmą, atbėga medžiotis, beldžiasi į duris. Prašom, prašom, užeik svetelį. Čia aš, medžiotis, užeik, kad tavo pagalbą. Kas nutiko ir kągi aš čia matau, vilkė pilkė, kokiais keliais atkeliavai? Au, padėk man šeimininkį kalbėt, kad kelių tikslų atkeliavau, nes aš ir taip myliu. Tai bent naujieną, reikia visiems miško gyventojams papasakoti. Aš dar sutikimų nedaviau. Mylimoji šių namų šeimininkė, siūliu jums savo ranką ir širdį. Visi esantys trobelė nustemba. Lėkiu visiems papasakoti tokią gerą naujieną. Močiut, aš tokia laiminga. Šia tau krepšys, tau ne kelionė tikrai prireiks, sukroviau čia visus būtiniausius daiktus. Tenkai mano autokelė, palieku tave atsargingą už trobelę, nepamiršk klastyti mano gėlių. Tai kur veši mane vilkiai, kokias pasaulio kraštus? Ten, kur panorėsi, lėksim ten, kur kojos neš. Ir kas galėjo pagalvoti,
kad iš jų išeis tokia laiminga pora. Gyvenkime draugiškai.